Šiandien trečiadienis, gegužės 31-oji. Kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos AVA parengtas šios dienos žinias. Aptarti būsimi Jonavos CBET komandos darbai. Jonavos kultūros centro vasaros sezono renginiai bei pokyčiai. Ar nustojo pildytis Jonavos daugiabučių namų nerūkimo zonų sąrašas? Meras Mindaugas Sinkevičius aptarė būsimus darbus su Jonavos CBET komandos treneriu Virginijumi Šeškumi. Jonavos CBET komanda šį sezoną jau padarė didelį darbą, kuomet Lietuvos krepšinio lygos BestSafe LKL ketvirtfinalyje eliminavo Alitaus Wolves klubą. Kaip sakė Virginijus Šeškus anksčiau, savo į finalą jo auklėtiniai laimėjo. Nepaisant to, jie nenuleidžia rankų ir tyliai pasvajoja apie bronzos medalius. Kad ir kaip sunku bus juos iškovoti, kadangi mažajame finale laukia akistata su Panevėžio Lietkabeliu. Mažojo BestSafe LKL finalo serija startavo jau šį vakarą, 18:30 Panevėžyje. Na, o vakar, mažojo finalo belaukiant, treneris Virginijus Šeškus būsimus darbus aptarė su meru Mindaugu Sinkevičiumi. Tai šiandien susitinkam su mūsų komandos treneriu. Netrukus vėl komanda kips į atlapus Panevėžiui. Reiškia, kad mes visi kaip jonaviečiai labai sergam savo komandą. Jie jau viršio lūkesčius. Negalvojom, kad lyginant su praeitais metais dar galim pagerinti rezultatą. Tai visi lūkesčiai jau viršyti, bet čia kaip lietuviškai. Kai valgai, tai tas apetitas atsiranda bevalgant. Todėl pakviečiau trenerį įkvėpti kovinės dvasios. Na, aišku, pirmasios varžybos ne mūsų arenui, bet lauksim mūsų arenui. Ir aišku, norisi jau, kad būtų pergalė ir atsivežta pergalė ir, aišku, namuose pergalė. Tai tuo pačiu matyt pasikalbėsim ir apie bent trumpai apie kitą sezoną. Norim savo beveik jau kraštėti be 5 minučių. Nu, ne kraštėtis, bet vietinis, tai tikrai matyt ir ateity. Tikrai žmogus, kuris ir charizmatiškas, ir užvedantis. Ir tikrai, kaip sakyt, kai vertini visą komandą Jonavos, na, pusė komandos yra Virginijus Šeškus. A kita dalis... Savivaldybė. Na, savivaldybė, pusė biudžeto sudaro. Tai vat apie tai pašnekėsim. Tai aš manau, kad treneris pasakys, pakvies fanus ir jonaviečių sirgt. Ir aktyviai, vasara prasideda, norisi gamtą, bet nu, nepamirškim savo komandos ir palaikykim, nes tas sezonas prasidėsi, džiaugiamės ir norisi, kad baigtųsi pergalę. Tam reikia jūsų palaikymą. Aš galėčiau irgi išvoti, pasakyti. Aš, aišku, nu, aš pat pradžių noriu pasakyti ačiū Jonavos savivaldybei, nes realiai be Jonavos savivaldybės tų rezultatų gali būti biedni, bet teisingi tikrai nebūtų, nes ir visos sąlygos sudarytos, ir meras tengiasi visą laiką, tai tikrai ačiū ir merui, ir savivaldybei. Ir man labai malonu, tikrai iš širdies galiu pasakyti, kad per 2 metus, 2 metai, taip sugebėjom padaryti tą krepšinio visuomenę Jonavos, kad Jonava net šiais metais ir sirgaliai gavo apdovanojimus, net pati Jonava kaip krepšinio klubas pretenduoja būti pati organizacija geriausia Lietuvoje. Tai čia aš galiu pasakyti, wow, ir tikrai jūs kviečiu tos rungtynės jau vienos iš paskutinių, manau, ne paskutinės galbūt, tikrai kviečiu visus ateiti į salę, palaikyti, nes tikrai, nu, toks palaikymas, kai jau navojate, jis galba yra kažkas wow. Taip kad ateikit, mes jums mylim ir norim, kad jūs pamėdėtumėte. Treneris, paklaustas, ar didžiuojasi savo komandą, net nebejodamas teigia, kad labai ir matant jų pasiektus rezultatus, didžiavimasis kiekvienu komandos nariu tik auga. Komanda kaip yra komanda, žinot, treneris paskutiniai vietoj, komanda prieš paskutiniai, bet visumoje tai čia aš jau daug interviu davęs, nu, nereali komanda, tas pats nereali atmosfera, nes ta komanda realiai irgi prisideda prie to viso statymo, nu, ta prasme, žmonių įtijungimo į krepšinį, jeigu rezultatų nebūtų, labai sunku tokią visuomenę būtų padaryti, aš manau, ir savivaldybė, ir viskas, tie rezultatai labai daug ką lemia, kai eina žmogus išeidė, aš nežinau, aš man neprinosi, taip nebūtų, aš jau bijau net išeiti į Jonavą, aš jau tikrai, kaip meras sako, pusiau toks jaunavietis, visi
Lidlį ateinu, reikia per visą trenerį, trenerį, kur jūs, kaip jūs gyvenate. Žinokit, va, dėl to aš manau ir gyveni ir tą krepšinį, ir tų jėgų visko tikrai daug išlieji, bet aš manau, dėl to ir gyveni, kad tokie epizodai būtų. Ačiū. Ačiū. Kauno Žalgiriui uždarius pusfinalio seriją su Panevėžio Lietkabeliu tapo aiškės ne tik didžiojo ir mažojo finalų poros, bet ir abiejų serijų iki trijų pergalių tvarkaraštis. Didžiajame finale Žalgirio laukia akistata su Vilniaus Rytu. Pirmasis serijos mačas vyks birželio 1 ketvirtadienį Kaune, antrasis birželio 3 šeštadienį Vilniuje, trečiasis birželio 6 antradienį Kaune. Jei prireiks ketvirtųjų ir penktųjų rungtynių, jos numatytos birželio 8 ketvirtadienį Vilniuje ir birželio 10 šeštadienį Kaune. Panevėžio Lietkabelis dėl bronzos kausis su Jonavos Sibet. Panevėžyje serija prasidėjo gegužės 31 trečiadienį. Antrasis susitikimas Jonavoje vyks birželio 2 penktadienį, o trečiasis mačas Panevėžyje laukia birželio 5 pirmadienį. Ketvirtosios ir penktosios rungtynės vyktų birželio 7 trečiadienį Jonavoje ir birželio 9 penktadienį Panevėžyje. Būsimus vasaros sezono renginius bei pokyčius pristato Jonavos kultūros centro direktorius Sergejus Jefimenka. Artėjant vasarai, susitinkame su Jonavos kultūros centro direktoriumi ponu Sergejumi ir pabandysime gauti informacijos, kokius renginius, vasaros renginius, organizuoja kultūros centras mūsų jonaviečiams ir miesto svečiams. Sveiki! Sveiki! Na, tai jau kaip ir sakiau įžangoje, sulig birželio 1 startuoja kalendorinė vasara. Tai turbūt kultūros centras jau yra dirbęs išsijuosęs, kad pasiūlytų aibę renginių pramogų mūsų miestiečiams. Taip, renginių tikrai aibę. Pradedam birželio 3 dieną, tai darom vasaros sezoną. Tikrai bus nemaža šventė, Ramybės skvere šventę darom ir nemažai mūsų kolektyvų pasirodės ir kviečiam kviestinę žvaigždę Roką Jan. Tai tikrai visus miestiečius kviečiam šventę, bus ir batutai, ir prekyba, ir įvairių stilių muzikos gausim pasiklausyti. Tikrai kviečiam šeimas, bus daug edukacijų, žaidimų, spektakliukų, taigi šeimų, vaikų, jaunimą laukiam į vasaros atidarymą. Jeigu neklystu, tai Triumfo arkos apdovanojimo įteikimo šventė taipogi bus pasižymėjusi mūsų jonaviečių mažųjų. Taip, jau tradicija tapusi Triumfo arka, kai valandai užleidžiam švietimo skyrių, kurie apdovanoja labiausiai nusipelniusios per mokslo metus vaikus, sportininkus, kultūrininkus ir visai kitaip pasižymėjusios rajono žmonės. Aš kaip įsivaizduoju, su birželio 3 vasaros atidarymo švente, na, nesustosite juk vietoje, kažką tai toliau planuojate. Taip, planų daug, vasarą tikrai suplanavę ir turėsim ir didelių renginių, ir mažų. Tai pirmieji mūsų darbai bus teatro skaitiniai, edukacijos skirtos Kanovičiaus gimtadieniui. Tai kol kas derinam erdvės, norėtume sinagogą arba gal prie muziejaus darysim miestelio romanso skaitimus. Tai sinagogos mūsų dar turbūt nesate pasinaudoję kultūrinėms reikmėms, ne? Tai čia yra pirmieji mūsų bandymai ten įeiti ir teatro aktoriai darys tokias improvizacijas. Ta tema. Toliau 14 dieną matysime mūsų salėje spektaklį vėlgi, muzikinį. Kanovičiaus to romano motyvais ralio mokiniai pristatys mūsų salėje spektaklį. Tai 14 dienos renginiai to nesibaigia, taip pat turėsime ir minėjimą tremties metiniams, truputėlį problematišką šiais metais. Kodėl? Todėl, kad Lietuvos geležinkeliai nebeleidžia mūsų ant bėgių. Saugumo sumetimais, aš kaip įsivaizduoju. Saugumo ir finansiniais sumetimais ir visokiais kitokiais yra daugybė taisyklių. Ir turbūt tas mūsų minėjimas vyks prie stelos. O tai geležinkelio stotyje, tai ir vainikėlio neleis padėti. Na, kažkaip graudžiai skamba iš tikrųjų. Na, o prie stelos, tai vis tiek reiškia tada kažką tais, tai organizuosit. Tai tradiciškai yra ištremtųjų pavardžių skaitimas. Nu, ir taip pat yra
paminėjimas, kviečiami svečiai, kurie dalyvavo tremtyje ir pasakojo savo prisiminimus. Kas toliau planuose? Toliau 17 birželio manikėrių šventė, kaip ir Lietuvos toks čempionatas, pas jaunus. Tai, va, tai vėlgi tradicinė šventė, geriausi armonikieriai, pjūklininkai taip pat yra kviečiami šitą šventę ir tai tam tikrai auditorijai skirtas renginys, tai vėlgi va, tos seniorus ar tautinės muzikos, harmonikos, kamiesiam lietuvius kviečiam šventę. Bet aš išsidu, šis renginys vis plečiasi, ne? Taip, renginys plečiasi, dalyvių daugėja, jau turim ir apie 30 dalyvių ir noriu paminėti, kad kultūros centras pastatė sceną. Visai vasarai pastatėm sceną Ramybės skvere. Jau turbūt daugelis praėję matęs, taip. Dar jinai nebaigta statyti, bet tai pirmai vasaros sudarimo šventėje mes paruošėm. Ir šitą sceną stovės visą šiltąjį sezoną. Mhm, kodėl taip nuspręsta? Čia su valdybė mes truputėlį diskutavom, buvo tokių ir žmonių pasiūlymų. Ir tikrai turim nemažai švenčių. Ne visada patogu ir Ramybės skvere tą šventę padaryti, statyti kiekvieną kartą naują sceną ir Jonis Lienyje ne visada pavyksta padaryti šventę. Tai dabar turėsim sceną, kuri bus skirta visom tokiam kameriniam šventėm. Galės ir mokyklos pasinaudoti, ir organizacijos, tikrai leisim ir išleistuvės kažkokias atšvesti ir į tą sceną ir bus paprasčiau ir su garsu, su šviesa, su elektra. Žmogiškiai ištekliai turbūt taip. Irgi sutaupomi, nereikės pastojo išrinkinėti, surinkinėti, pirmin atgal tampytis. Žinoma, taupos į finansai, o čia yra ta tokia europinė praktika, kai vasaros sezonui statosi kažkokioje terdvėje sceną ir joje vyksta koncertai. Nepritrūks kitose vietose, ar tik tai vieną tą sceną turite? Šitą sceną turėsim vieną, nedidiesiam renginiam, žinoma, Joninės miesto šventė, tai jau vyks didžiojoje scenoje Jonis Lienyje. Tai gal mes jau ir priejėjom prie šito žingsnelio, kai birželio 23 tampam Respubliką, Jonu. Taip, birželio 23 tampam Respubliką. Šiandien su kolektyvu turėjom didelį susirinkimą, susidėliojom taškus. Tai ką galiu paminėti, jau manau ir nebe paslaptis, kad turėsim ir Respublikinių žvaigždžių, tradiciškai turėsim ir Jono kiemą, kuriame vyks edukacijos, yra kvestiniai svečiai, yra savisvečiai, muziejaus daugybė edukacijų. Iš tokių naujienų, tai šiemet Andriaus Šukučio iniciatyva su mūsų pagalba, muziejaus kieme mes atidarysim paminklą Jonvabaliui. Na turėsim tokį specialų turistams skirtą simbolį, kur galima bus atėjus jo nugarytę, dupytę, padinti, sugalvoti dorą. Ir tie norai išsipildys. Iš kur tą pavyzdį paėmėt, kur būna ten pinigų varlės, ar katinai ten tokie, ne? Kažkas tai tokio. Kas tokio laukia Joninių šventėje mūsų miestiečių ir svečių? Nors turbūt jau pabodęs tas klausimas, bet visą laiką turbūt kiekvienais metais reikalauja naujienų kažkokių, tai iš jūsų. Tai vienis mūsų programų, žinoma, yra misterija. Ir manau, svečiai iš Lietuvos suvažiuoja ne tik pažiūrėti koncertą, ne tik į mūgę, bet ir pajausti tą tikrą Joninių atmosferą, tą tikrą dvasę. Todėl tą misteriją su visom apeigom, su tą sekama baltų istorija mes ją pasiūlysime. Vėlgi su modernintą, su daugybė efektų, lazerių, šviesų, garsų, su pirotechnikos efektais. Tai šitą misterijos šventę mes būtinai užtikrinsim. Su perkusininkų, su fakyrais, su daugybė žmonių, su šokėjais, su kolektyvų dalyviais. Bus tikrai nemaža graži dalis. O iš kviestinių žvaigždžių, tai Aisa koncertuos, Thunder Tail, Mantas Jankavičius ir Einius ir Bisol. Naktinė diskoteka? Taip. Irgi bus. Žmonės, lygtis mes esame kalbėję apie fejerverkus, kad žmonės vis dėlto nori tų fejerverkų, kaip bus, ar tik tais lazeriai, šou efektas, ar fejerverkai? Fejerverkai bus, bet esam sutarę su tiekėjais pirotechnikos ir saugumo atžvilgiu, mes renkamės tas priemonės. Visų pirma, mes renkamės saugias aplinkai, kad tai būtų bešvinės priemonės. Ir antras dalykas, truputėlį saugojant, tausojant aplinką, nesirenkam aukštuminių fejerverkų.
Ką tai reiškia? Ne patys aukščiausi, ne patys į dangų šaunantis tie didieji, o renkamės tos mažesnius didžius ir mažesnį garsą. Kad ir žmonės patenkinti liktų ir gamta saugi ir šiaip aplamai. Rūpinamės daugiau vaizdu, su mažiau garso, su mažiau kvapo ir su mažiau dūdų. Na, supratau, viskas aišku, su joninėmis, aišku, vasara nesibaigė turbūt, vis tiek kažką tais dar turėsite pasiūlyti miestiečiams. Taip, naujiena yra šių metų tokia, kad miesto šventė yra perkeliama į rugsėjį. Tai šių metų rugsėjo 9 dieną turėsime miesto šventę. Ir mintis yra ir su kultūros skyrium išnekėta, ir su savivaldybės atstovais. Daugybė žmonių nori dalyvauti šventėje, bet būna, tarkim, prie jūros. Taip, išvažiavę tos dokumentus. Taip, labai yra noras padaryti gerą rimtą įseną, o neturim nei mokyklų, nei darželių, nei kai kurių organizacijų. Tai orientuojamės į tai, kad rugsėjo pradžioje jau visi bus grįžę darbo sezonui ir bus truputėlį ir žmonių kiekis kitas, ir eisenoj, ir šventėj. Prisipažinsiu, turbūt ir man šį kartą teks sudalyvauti, nes tas atostogų metas viską taip ir sutrukdydavo, tiesą pasakius. Taip, nu, ir žinoma, tie apipinantys renginiai, džiazo, vokaliniai, tautiniai, ta visa savaitė, jie visi nusikelia, žinoma, į rugsėjį, Pažaislio festivalis ir panašiai, viskas keliasi rugsėjo 9 dienai. Pirmąjį savaitį. O iš tokių svarbesnių renginių dar vasarą ką darysim, tai Skarulių festivaliai vėl jie vyksta. Kaip visada tradiciškai bendraujam su Liūtu Mikalausku. Taip pat šiais metais Jokūbo bažnyčia švenčia 230 metų jubiliejų. Tai su Birjotu Virginiu mes esam jau susidėlioję programą ir Liepos 30 turėsim atlaidus Jonavos bažnyčioje ir pakanka nemažą koncertą. Jau dabar prasidėjo renginiai būtent bažnyčios. Jau rašom mėtinėms projektus ir iš Respublikinio kultūros tarybos finansavimo tuos renginius daromės ir vienos, ir kitos bažnyčios. Taip, šiais metais irgi pasigirsiu, tikrai nemažai projektų laimėjau, 11. Ir pritrauktas nemažas finansavimas iš kultūros tarybos lėšų, darysim nemažai renginukų. Tai yra ir atvirukas Jonavai, tai yra Mududu vaikų edukacijų projektas, tai va šitie visi renginiai vyksta kultūros centre. Dar ką paminėti vasarą, kad turėsim nemažai ir muziejaus renginių. Vienas iš tokių paruošiamųjų darbų jau vyksta muziejaus įrengtoj naujoj arklydai. Feliksas Paulauskas ruošia Kanovičiaus miestelio romanso motyvais ruošia parodą, tokia jutiminę parodą. Tai planuojam Liepos pradžiai tą parodą pristatyti. Žinoma, vasarą nenutrūksta ir muziejaus edukacijos parodomosios kultūrinės, kurias vėlgi finansuoja kultūros pasas. Turizmo informavimo centras tikrai nemažai numatęs žygių ir pėsčiom, ir dviračiais, ir mieste, ir po rajoną, tai vėlgi lauksim žmonių pasidomėti tą mūsų istoriją. Turbūt kultūros centro filialai kaimuose irgi nestovės vietoje. Kiekvienas filialas stengiasi ne tik šiaip savo miestelio šventės pasidaryti, Mykolinės, Sekminės ir panašiai. Joninės irgi. Kiekvienas padarys, kad kiekvienas žmogus galėtų pašvęsti savo artvėje. Tai kiek filialų turite, mes jonaviečiai, kiek joninių? Turim 10 filialų. 10 kart joninių galim švęsti. Ir 11 Jonavoj. Ir 11 Jonavoj. Kuom užbaigsite vasaros sezoną? Visada darydavom vasaros sezono uždarimą rugpjūčio 31, bet šį kartą pamastėm, kad nedarysim vasaros uždarimo, kai po savaitės turėsime miesto šventę. Tai atlikėją persikeliam, tai iš karto intrigą tokią padarysiu, kad ne visus išvardinsiu atlikėjus, bet kad Mango ir Jessica Shy bus mūsų miesto šventėje, tai jau pažadam. Ai, tai žinokit, to sezono uždaryti kaip ir nereikia, gal vasarą ilgėliau reiškia prasitęstų. Ačiū Jums labai už pokalbį, už gražius renginius, už gražų anonsą ir sėkmės darbuose. Ačiū.
Šiandien minima pasaulinė diena be tabako. Na, o mes pasidomėjome, ar nustojo pildytis Jonavos daugiabučių namų nerūkimo zonų sąrašas. Kaip žinia, nuo 2021 metų sausio 1-osios įsigaliojo tabako gaminių ir su jais susijusių gaminių kontrolės įstatymo 19 straipsnio pakeitimas, kuris nustatė papildomus draudimus ir ribojimus rūkimui daugiabučiuose gyvenamuosiuose namuose. Trumpai tariant, kad jei nors vienas daugiabučio namo gyventojas parašys prašymą, jog jo daugiabutyje galiotų draudimas rūkyti balkonuose, konkretus namas būtų paskelbtas nerūkimo zona. Tas pats asmuo gali rašyti prašymą, kad draudimas būtų atšauktas. Tik įsigaliojus įstatymui, Jonavoje pasipylė prašymų pateikimai Jonavos rajono savivaldybei, kad konkretus namas būtų paskelbtas nerūkimo zona. Netrūko naujų prašymų ir 2022 metais, o paskutinį kartą įsakymas dėl draudimo rūkyti daugiabučių balkonuose įsigaliojo 22 metų lapkričio 15 dieną. Tačiau šiemet, 2023, naujų įsakymų dėl draudimo rūkyti nematyti. Ar tai reiškia, kad sustojo pildytis daugiabučių namų nerūkimo zonų sąrašas? Ar buvo pokyčių nerūkimo zonos daugiabučiuose? Ar atsirado naujų nerūkančių namų, o gal buvo draudimų atšaukimų, pasiteiravome Jonavos viešosios tvarkos skyriaus. Pagal minėtos skyriaus pateiktą sąrašą matoma, kad daugiabučių namų sąraše pokyčių nėra, todėl peršasi išvada, kad nerūkimo zonų įregistravimo vajus baigėsi. Tuo pačiu primename, kur galioja ir kur atšaukti draudimai rūkyti. Nerūkimo zonos daugiabučiais yra paskelbti Chemikų gatvės 4, 13, 19, 30, 39, 53, 60, 80 ir 100 namai. Kulviečio gatvės 2, 4, 6 ir 15 namai. Kauno gatvės 6, 68 ir 93. Klaipėdos gatvės 3, Kosmonautų gatvės 11, Lietavos 1, 31, 45 ir 51, Vaičiūno gatvės 2B ir 24, Panerių gatvės 19, Parko gatvės 1 ir 7 namai, Prezidento gatvės 19A, Sodų gatvės 31, 40, 65 ir 91, Vasario 16 gatvės 13, Vilniaus gatvės 31, Vilties gatvės 26 ir 28 namai, Žeimių takas 1, Žemaitės gatvės 8, 11 ir 20, Rūklos miestelio Rūpeikio gatvės 1 ir 3 namai bei Rūklio gatvės 2 namas. Kosmonautų gatvės 48 namas buvo paskelbtas nerūkančiu, tačiau draudimas atšauktas dar 21 metais gruodžio 15. Šiandien, gegužės 31, minima pasaulinė diena be tabako, kuri minima nuo 1987 metų, kuomet apie tai paskelbė Pasaulinės sveikatos apsaugos organizacija. Šią dieną visi rūkantieji skatinami bent vieną dieną nerūkyti. Visuomenė skatinama susipažinti su rūkimo žala ir pasaulinė tabako epidemija. Toliau sinoptikų pranešimai, kokių orų tikėtis ketvirtadienį. Ketvirtadienio naktį be lietaus. Dieną vietomis numatomas trumpas lietus. Vėjas besikeičiančios krypties iki 10 m per sekundę greičiu. Antroje dienos pusėje šiaurės vakarų šiaurės nuo 8 iki 13 m per sekundę greičiu. Temperatūra naktį nuo 8 iki 13 šilumos. Dieną nuo 18 iki 23 laipsnių šilumos. Šiandien atsisveikinu su jumis, gero vakaro ir kviečiu pasimatyti rytoj.